Puiku, na ką norėčiau papasakoti vieną tokią linksmą istoriją. Na ką, tai įsivaizduotot, kai būna vakarėliuose, šou biznio atstovams. Kaip pakliūni į tokią situaciją, iš kurios kai kada sudėtinga išsikapstyti, bet išsikapstai, na, gyvenimas, kaip sakant, priverčia. Na, pradėsiu. Suskamba telefonas, pakeliu, skambina Aistė. Na ir sako, žinai, Valdai, va, pas mus vakarėlis nusimato, gal galėtum užsukti. Sakau, nu, kurią dieną bus? Na, savaitgalis, kaip ir visada. Nu, sakau, gerai, galima būtų. O kas per vakarėlis? Nu, sako, mergų vakaris. O, merginų daug bus. Nu, sako, bus ir visos karštos, nu, išbadėjusios. Nu, sakau, gerai, būtinai ateisiu. Nuo tokio vakarėlio atsisakyti, nu, kaip aš galėčiau atsisakyti. Gerai. Na ir kągi, davė adresą, pasižiūrėjau, na viskas gerai, skambinau, važiuoju. Sutartu laiku, praktiškai atvažiuoju, užeinu, patalpų daug, durų daug, tamsu, koridoriuose. Na ir galvoju, taip, vienos durys, antros durys, trečios durys, nu reikia kažkaip tai pataikyti. Pasiruošiau, sėdėjau, nu, kai pasiėmiau gitarą, gerą nuotaiką. Atsidarau duris ir kaip ir visada, na, su gera nuotaika įvarau. Mergo kaisgi. Avintau žandų merginų. Ir aš pamatau, akinius pasikėlęs, nesaprasuoju iš karto, žiūriu, sėdi hebra. Visi tokie skiauterėti, akis išsprogusios, vieni laižosi. Galvoju, iš kurie šį vakarėlį pataikiau. Na, aš muzikantas, nereikia sutis iš situacijos, aš iš karto taip. Na, tu nežvelk, nežvelk, man meilė į akis. Šį vakarą aš ne tavo, ne tavo. Aš tau atversiu paslapti tik tau. Joks vyras manęs dar nebučiavo. Nu, ir darau kojas, nu ką, pirmos durys aiškios. Įkliuvau į tokią situaciją, iš kurios, nu, kaip ir išsikapstyti yra sudėtinga, bet, nu, prakaitas išmušė 9 kartus, kol desirovo iki antrų durų. Nu, antros durys, ką? Nu, antros durys, tai turėtų būti, nu, vidurinės, tai taškas padėtas, nu ir ką. Gražioj formoj įkrentu, su muzika ir su daina, aišku. Visos merginos nori saldus kekso, o kai užkanda nori garo sekso. Šalia gulė undinė atsilapojusi, kojas žiūri į lubas, papai vienas į šiaurę, kitas į šiaurės ašygalį, lūpos su šypsena, lūpdažys ten, kur stringai būna. Nu, tai tirpstantis toksai, raudonas, įdegęs. Nu, aš galvoju, nu, jau trečia para, čia, na, gulim, tirpstu. Tai kiek čia galima, nu, dainuot galima, bet taip, galvoju, reikia jau judėti namo, gal? Ir taip girdžiu toks barselis. Nelasės. Aha, nu ir ką?
Met rette vierste grįžti gal tu jau eik. Aha, jo, jo, mano kojas skrenda į kelnes, kojnes į batus, vienu žodžiu, bandau susigraibyti gitarą ir girdžiu, jau rakina duris. O, ką daryt? Nu ką, imu, sėdžiu tokiam vaizdelį tą guli, visam gražume, nu ir ką, nu. Dar pradedu. Duris jau atsidaro. O aš, nu, kaip, nu taip va. Liuli, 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 ko čia vaikas guli, o čia na mergaitė, rodom kepuraitė. O šalia meškiukas, tikras grūtas ilkas, baltas, baltas, kaip sniegu, nes sniegai atkurtas. Liuli, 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 liuli. Štukas padėjo ant stalo, sako, gerai, pan zostav svoj telefon. Sakau, jo, duosiu iš to savo telefoną. Numerį galiu parašyti. Nu, tai tipo išprašė iš kaulių ant kelių, sako, pirmą kartą iš komandiruotės grįžti ir žmona tokia rami miega. O taip visą laiką kelia riaušas. Nu, sakau, gerai, gerai. Nu, tai tas išsibučiavo savo mylimą ir norėjo. Nu, aš ką. Skambutis, tik iš durų jau išeinu iš to baliaus, na tokio. Na, jis tas skambino, nu valdai, mielas žmogau, kas ten darai tris paras, boso žmona man kas dieną po štuką baksų pervedinėjo už tavo geronoriškumą. Aha, lempo, sakau, aš šariu, tu gauni batkas, ne, procentą atsiksi, sakau, nu. Na, jinai sako, taip prisimeni, vakarėlis laukia. Nu, sakau, nu koks vakarėlis, nu taip balius, nu taip koks balius. Nu, dar sako, trečios durys liko. Sakau, blimėjo namo, kada aš grįšiu. Ir tik eino kaiminka išlenda. Oi, muzikantėlė, tris paras gėdojai, gal pas mane aš susi arbatos? Ne, sakau, jau gal kitą kartą. Kaiminka galėsi trise padainuot, bosas grįžo. Užsuksi pas kaimynę. Na ir ką, atsidariau šiuo prieš trečias duris. Na ir kągi, reikia nusimti akinius, žinai, nu, vyro yra, visi hebra žvengia. Ekspromtas yra ekspromtas, nu, bet reikia kažką daryti, nu, iš situacijos suktis. Na ir ką, spėliu aš. Dar pratesimas eina. Nu ir kągi, trečios durys, nu, spiriu koją, užsimerkęs ir bandau sudainuoti šedevrą. Nežinau, šedevras gimė prieš porą dienų, kai sužinau, na, ką sužinau, tai suprasit iš dainos. Štai mergina išsiris. Nelabai gavosi iš pirmą kartą. Kažkur žiūrėtis mane taip nužiūrėjo. Kas čia nužiūrėjo? Mano, sorry, my bad. Na kągi, bandu iš antro dublio. Štai mergina išsišvietus, jau suknelė išsiskėtus, jau dar viena štai išsirietus, Marius norus mažo vietos, reismai juda mūsų palius, visi gaus jų komendalius, Yeah.
дуже сподіваюся, що працює. Ну як, балюс бейхтас? Ні! Стрінг енгел вас і тесим? Ні!